Lyg tai mūsų kalba kalba, ne? Kurią mes suprantam. Gimtaja. Tai šiandien aš norėčiau paskaityti jums apie šį Radharanės atėjimą į žemę. Taip kaip sako, rašo seniausi šventraščiai. Mes dabar apie Radharanės dar atėjimą nekalbėjom, tai va aš jums tiesiog skaitysiu labai įdomu. Versiu iš... Ateikit arčiau jo, nes šaukti išėjus. Kartą arčiau, vado sėdus ir arčiau, čia. Ko jūs taip visą laiką? Ašgi ne tas, ne ką, smuklys, žinot, per filmą. Žinot filmuką? Mauglis. O čia. Mauglis, tai ten ką pradėjo švičionės. Sakė, arčiau. Teisingai. Užimt, jūs ėjo, ėjo, paskui jis pradėjo. Švarėjo. Man neišėjus, kad norėčiau. Vos įsižiūrėt galiu. Tai va, Radharanės atėjimas į tą žemę. Labai įdomus, nu, mistinis visą laiką. Kai kartą per Brahmos dieną atina Krišna, tai kartu visada dar jo amžina palidovė Radharanė. Arba vidinė jo energija. Jinai niekur negali be jo, o jis negali be jos. Mes dėja galim. Mes paliekam savo žmoną, savo vyrus, savo vaikus. Neišėina taip. Atvirkščiai dar sako, nu, palisėsim nuo jos, arba jinai sako, važiuok, aš palisėsiu nuo tavęs. Radharanė be Krišnos negali būti, jinai negali net būti be tos aplinkos, kur yra dvasinė pasaulyje. Jinai dar sako, kaip be Vradžos, be Govardano, be Jamunos upės, aš niekur nekeliausiu. Ta Krišna išpildo, apreiškia čia Vradžą, Jamuną Govardaną, visą aplinką, palydą pasiunčia, mato, tik tada jau ateina. Taip kaip ir priklauso aukščiausia Dievo asmenį. Tai va, šventraščiai sako, kad neatmenamais laikais Mathuros apylinkėse, va, čia Mathuros apylinkėse, jeigu taip žiūrėti, gyveno Brahmanas su Chandra, su savo žmona Kalavati. Ir jie atliko didelės gilias askezės. Nu, mes dabar tų askezių tokių net nesuprasim, dažniausiai tokie žmonės praktiškai nieko nevalgo, maitinasi tik tai medžių lapais arba šaknimis. Net jau paskui šakumų nekasa, užtenka medžių lapų ir lietaus vandens, tokios askezės gilios. Jie norėjo, jų askezių tikslas buvo, kad jiems gimtų paties aukščiausio, reiškia, viešpaties, reiškia, žmona, Radharanė, kaip dukra gimtų. Tiek jie panorėjo, toks noras buvo, kad jų šeimoje gimtų Krišnos žmona Radharanė. Tiksliai, va, taip užsinorėjo, todėl tie, kas yra jaunieji, va, Ramūnas prabūs su Neringa Matadži, pusę metų šiandien kaip tik suėjo. Jie jau gali pradėti tokias atkesas daryti, reiškia, užsisvajoti, kad nu, ar Krišnos, arba Radharanės gali pradėti norėti geisti ir išėti kažkur darytas kesis didelės. Nu, aš žinoma, ne tie laikai, bet viskas įmanoma. Reiškia, po tų gilių ilgų askezių atlikimų, reiškia, prieš juos išdygo atsirado viešpats Brahma. Jis pirmiausia visą laiką pasirodo. Ir jis pasakė, kad jis pasistengs, kad šitas jų noras arba prašymas būtų įvykdytas. Ir aišku, šį gyvenimą vat neišėjo jiems. Ramūnui, Prabūrmą, Neringai, kaip taisyklė neišėjo, kitą gyvenimą turėtų dirbti. Nes būna kūnas nepritaikytas, aplinka nepritaikyta. Taip ir va šitam Brahmanui su Chandra ir jo žmonai Kalavati, tą gyvenimą neišėjo prisišaukti viešpaties, kaip sakant, amžinosios sustuktinės Radharanė. Ir jie sekančiam gyvenimą irgi atgimė šituose apylinkėse Vradžoj. Išminčius Brahmanas su Chandra gimė kaip Rishabhanu, o jo žmona šita Kalavati kaip Kirtida. Ir kai atėjo laikas, jie susitokė. Mes matėme Vradžoj, Varšanoj matėte Rishabhanu rūmai, ten neužlipo. Kitą metą, jeigu važiuosit, aš jūs nuvesiu tos rūmus. Ten, nu, ne 2 valandas, gal pat pusantros, mes valandą užlipsim tos rūmus. Ten Rishabhanu rūmai, ypatingi rūmai, gražus. Ir, reiškia, jie susitokė ir praėjus kažkuriam laikui šitą Kirtidą. Rishabhanui pranešė, sako, aš jau laukiuosi, jau kažkas bus. Ir kai Rishabhanu sužinojo, jisai nusprendė pervažiuoti į kitą vietą, į Ravalą. Dar yra vieta ten. Mes kur buvome už
Gokulos dar porą kilometrų. Dar yra keletas šventų vietų, nu daug yra šventų vietų, mes aišku visų nevažiavom, per trumpa mūsų ta kelionė, kol mes čia apsijungiam, daug ką norim dar pažiūrėti. Tai va, dar yra daug vietų šventų, dar ne visi mes pasiruošę galbūt, ne visi suprantam. Tai jie pervažiuoja į Ravalą, pas Kirtidos motiną, reiškia pas savo uošvienę, iš Afganų pervažiuoja. Ir ten persikėlė iš Afganų brolis, irgi turėjo caro titulą, Chandrabhana su žmona, kuri irgi turėjo pagimdyti kūdikį. Ir taip nutiko, kad tokį pat palaiminimą reiškia pagimdyti reiškia dukrą gavo kalnų viršukalnės reiškia valdovas Vindhya Parvata. Reiškia kartą Himalajo visų Himalajų valdovas Saras sugalvojo išleisti už viešpaties Šivo savo dukrą Parvati. Mes žinom, kad Šiva turi dukrą Parvati, tai va, čia jinai yra Himalajo kalno dukra. Ir reiškia Vindhyu atėjo kaip ir pavydas, ir sako, jis kai dukra išleido, sako, jeigu pas mane atsirastų tokia dukra, kurią aš galėčiau atiduoti, reiškia, kažkam tai didingesniam negu viešpačiu Šiva, aš nežinau, ką atiduočiau. Jis jau išleidžia vieną dukrą, bet norėtų dar turėti dukros, kurią galėtų ištekinti už kažko didingesnio negu viešpačiu Šiva. Ir šitas kalnų masyvas valdovas, reiškia, Vindhya, pradėjo irgi atlyginėti gilės askezės, reiškia, medituodamas viešpatį Brahmą, kad jis įpildytų tokią svajonę. Sakoma, kad praeitam gyvenime šitas kalnų masyvas, mes, aišku, dabar kalnus matom, jeigu mes kai skrisim atgal į Europą, jūs per langą pažiūrėkit, matysit galbūt viršukalnės, jeigu skrendat nematėt. Ten, reiškia, Himalajų kalnai, visas, kaip sakom, kalnynas. Tai kiekvienas kalnas, kiekvieną kalną valdo asmenybė. Šiaip kiekvieną mišką valdo asmenybė, kiekviena upė yra asmenybė, kiekvienas ežeras yra asmenybė. Visur yra asmenybės, tik mes nemokam kalbėtis, nematom, nejaučiam. Jeigu būtumėm švarus arba suvokumėm, kad ta aplinka yra gyva, tai mes galėtumėm su bet ko bendrauti, iš bet ko gauti žinojimą, supratimą, suvokimą. Tačiau, kadangi mes žiūrim į materialią gamtą kaip eksploatatoriai, kad čia nu, gamta, medžiai, mes pradėjom ryšį, nesuvokėm, kad čia viskas yra gyva. Tai va, kiekvienas kalnagūbris yra asmenybė, mes galime ją iššaukti, su jo kalbėtis, jinai gali mums atskleisti įvairias paslaptis, savo turtų, savo praeitį. Ir asmenybė. Ateina laikas ir tas kalnynas, sakykime, pradingsta. Jo gyvenimo trukmė gali būti milijonai metų, bet paskui mes žinom, reiškia, kad žemė pastoviai keičiasi. Vieni kalnagūbriai ar kalnai iškyla iš vandenyno jūros gelmių, paskui kiti dingsta. Žemė tai balsuoja, stovi. Viskas čia aplinkų gimsta ir miršta, ne tik žmonės, kalnai irgi gimsta, miršta. Kontinentai traukiasi, vėl pradingsta, taip, nu, viskas yra gyva. Tai va, praeitam gyvenime šitas Vindhya Parvata buvo irgi kalnu, ir jis buvo susvajojęs praaukti net kalną Meru. Kalną Meru yra kaip stovi per visatos ašį, pačiam centre, sakoma, prie kalno Meru visi pusdieviai susirinkę, tenais pramogauja, vaikštų, kaip centras yra. Tai jis praeitam gyvenimą norėjo praaukti Meru. Ir jis užaugo iš tikrųjų toks aukštas, sako, kad aplinkiniai kalnai pasirodė visai neaukšti, palyginus su juo, visi žiūrėjo į jį, kad jis toks aukštas, reiškia. Ir tada prieš jį, va šitą, prie Vindhya Parvato, atėjo išminčius Agastya Munis. Sakoma, kad išminčiai ateina į tą vietą ir laiku tokiu, kad visiems yra didžiulė malonė. Kaip taisyklė, išminčiai dažniausiai prakeikia ką nors. Mes prakeiksmą suvokiam, kad nu, labai blogai bus. Jie gali, aišku, kaip taisyklė, tą asmenybę kažkokią arba herojų nubloškę dažniausiai į žemesnės sferas, ta prasme, iš pusdėvių gyvenimo sferos į žemės sferą, arba paverčia kažkokiu gyvūnu, arba dar kažką uždraudžia, reiškia dažniausiai vien dėl išdidumo. Tačiau, kai išminčius prakeikia, kaip taisyklė, sekančiam gyvenime
tai asmenybė arba dar sekančiam gyvenime arba per ilgą laiko tarpą, tai asmenybė, kuri buvo prakeikta, kaip taisyklė tenka sutikti aukščiausio Dievo asmenį, vienom ar kitam įsikūnime ir aukščiausias Dievo asmo, kaip taisyklė tą asmenybę išvaduoja. Kitaip ta asmenybė, kuri būtų ten kažkoks pusdėvis, jinai galėtų ilgai gyventi, vėl atgimtų kokių pusdėvių arba žemesnių. O čia, kai kažko pamiršta, vieš pats pasinaudoja tą situaciją arba to daikto arba tą asmenybę ir paskui duoda išsivadavimą, reiškia iš karto išėdė dvasinį sferą. Tai va, kai pasirodė Agastė Munis, reiškia, jis suprato, kad šitas kalnas, nu, didelio išdidumo kalnas yra, kad jis užsimanė, nu, dėl savo išdidumo praukti mero. Ir kai kalnas prieš jį nusilinkė ir paklausė, ko norėtų išminčius iš jo gauti, Agastė Munis pasakė, aš nieko iš tavęs nenoriu, tu tiesiog būk nulenkęs galvą ir lauk, kol aš sugrįšiu. Nu, būk nulankus. Nulenkęs galvą reiškia, iš karto nebeauksi, suprant, kai galvą nulenkė, tu jau taip ir. Ir taip šitas kalnas Vindhem Parvata ir nebeužaugo, o išminčių daugiau negrįžo. Va, ir sekančiam gyvenime, reiškia, jis atgimė kaip Himalajai. Ir va, šitas kalnas ilgai laikėsi įžadu, kartu su savo, reiškia, žmona, svajojo turėti dvi dukras ir žentą, kuris būtų stipresnis už viešpatį Šivą. Tai va, pirmoji dukra buvo ištekinta už Parvatį, Parvatį buvo ištekinta už viešpatį Šivos. Ir jis laukė dar antros dukros ir norėjo, kad antra dukra ir žentas būtų stipresnė už pirmą dukrą. Nors jau Parvatė yra Parvatė. Reiškia, jinai visur su viešpačiu Šivo gyvenimu, tu keliauja, palaiko jį. Ir galiausiai jis savo malonimą, reiškia, maldomis patenkino viešpatį Brahmą ir viešpats Brahmą atsirado prieš jį. Ir viešpats Brahmą sako, reiškia, ko norėtumė, reiškia, didysis išminčių. Skalną tą pavadino išminčių. Tada šitas Vindhya Parvata sako, prašau tavęs, duok man tokį žentą, kuris galėtų nugalėti Mahadevą. Šiva dar vadinas Mahadeva, reiškia aukščiausias iš devų, Maha didelis, deva pusdevis. Reiškia, kad galėtų nugalėti Mahadevą visuose, nu, bet kur, visose sferose, visur, bet kokiose kautynėse, viskame. Paprašė Vindhya. Ir Brahma sako, tada hastu, Brahma taip kaip laimina, taip sako, tada hastu, tegul bus taip, tavo prašymas tegul įsipildo. Ir tik tai grįžęs į savo Brahma loką, Brahma suprato, ką jis padarė, kažkokia nesąmonė, reiškia, palaugavoje. Tai aš dariau jam tokį palaiminimą, iš kur aš imsiu tą asmenybę, kad ir dukra būtų didingesnė už Parvatį, ir dar žentas būtų už viešpatį Šivą, reiškia, dar didingesnis. Kas čia gali būti, kas čia ir asmenybė gali ateiti, tokių veik nebūna. Aha, jisai dar suprato, aha, matai, susigėdė, reiškia, Radharanis. Čia tai gali ateiti Radharanį ir gali ateiti Krišna, reiškia, tai ką man dabar daryti? Va, tokia nejaukia situacija. Pakliu, o kartais mes irgi neturim tokių įgaliojimų už kažką prižadam, kažkam tai, žinot, norim pasirodyti arba dar kažką, nu, sakau, sutvarkysiu reikalus, dar kažkur balendu, nežinau, ar aš galėsiu, negalėsiu, pasakiau, ką aš prisižadėjau, arba kai ten išeis, kai ne savo vaidmenį vaidinu. Ir Brahma, reiškia, suprato, kad čia gali tik Krišna ateiti ir jisai tai gali nugalėti. Visom prasmėm gali būti stipresnis už viešpatį Šivą. Ir kai atėjo laikas, kai Krišna turėjo įsikūrinti šitoje žemėje, reiškia, Brahma reikėjo padaryti taip, kad Radharani, reiškia, taptų šito Vindhyos, reiškia, dukra. Ir jis pagalvojo, jeigu Radharani vis dėlto gims pas šitą kalnų, reiškia, valdovą, Vindhya Parvata, tada aš, kai būsiu ir įvykdę savo palaiminimą, aš neliksiu skolingas. Reiškia, mane karma nepasieks, mane niekas nenubaus, likimas nenubaus, aš būsiu viską išpildęs. Bet jis pradėjo galvoti, bet Radharanės juk amžinas tėvas yra Vrišabhanu. Amžinas tėvas pastovi, jo šeimoje gimsta Radharanė. Kaip čia to padaryti, kad ta pati Radharanė ir pastagimtų, ir pastagimtų, suprantat? Mintis. Reiškia, Brahma prižadėjo, kad ir Vrišabhanu turės Radharanė ir kad kalnas turės Radharanė. Va, įsikliuvo. Pas dvi asmenybės didingas turi gimti viena dukra. O kaip čia padaryti? Aha. Čia panašiai, kaip matot, Krišna gimė pas Devakę, ne, o pernešė pas mamą Jašodą.
Tėvai gilyg tai pagimdė, bet mama šiuo du galvoja, kad čia Krišna yra, čia irgi kažkas panašaus, tokie žaidimai. Reiškia, dvi asmenybės, dvi šeimos tampa laimingos. Dvi dieviškos asmenybės ateina Krišna ten, ateina pas dviejus kaip ir tėvus, ant Harani ateina irgi kaip pas dviejus tėvus. Tai va, Brahma taip įkliuvo, jis pradėjo galvoti, ką čia daryti. Ir jisai pagalvojo, reiškia, Brahma visada sėda medituoti. Brahma neturi fizinio kūno, va. Tos yra ir jau keturios galvos, neturi fizinio kūno, neturi proto. Jo kūnas prasideda nuo intelekto. O intelektas pasirodo irgi turi formą. Bet jau nuo intelekto, reiškia jis nuo išminties. Jo kūnas pirmas yra išmintis. Mūsų išminties kūnas beveik neišvystytas dažniausiai. Jeigu mūsų išminties kūnas būtų išvystytas, mes nedarytume jokių kvailysčių. Mes žinotumėm praktiškai kiekvieną klausimą atsakymą. Žinotumėm, kaip teisingai pasielgti. Bet pas mus yra fizinis krūmas, jis teikia mums daug nepatogumų, va, susirgė, nes irgi mėguot nori, kakos nori, visko nori, reiškia. Fizinis kūnas iš vis neleidžia beveik iš kambario išeiti daugelio, ne? Jau fizinis kūnas. Protas iš vis nešioja, antras kūnas mūsų jau subtilesnis. Protė pastoja mums blogai, tu ten sukasi, va. O intelektas retkarčiais įsijungia. Jis sako, nu naik į šventyklą, nu, nešūkauk, būk geras. Labai retai taip, kaip lemputė sužybi, matot kaip. O pas Brahmą pastovi, tik intelektas yra. Iškis, jis visą laiką žino, ką veikti, ką daryti, kaip teisingai kažką padaryti. Tai Brahma nusprendė irgi medituoti, reiškia, kad gautų atsakymą, kaip čia daryti. Ir jis suprato, kad geriausiai būtų medituoti ir Radharanę, reiškia, jos formą, jos pavidalą. Ir gautų atsakymą su jo, kaip sakant, susitarti, jai nusilenkti. Ir Brahma, reiškia, pradėjo medituoti Radharanę. Jis suprato ir žinojo, kad Radharanė yra labai maloninga ir Radharanė praktiškai išpildo visus norus, kokius žmogus turi dėl atsidavimo tarnystės. Ir jis, reiškia, suprato, kad jeigu jis labai melsis Radharanė, tai Radharanė atsišauks jo maldas. Ir kad Radharanė jį patenkintų, Brahma ilgai meditavo, reiškia. Ilgai meldėsi, buvo visiškai susikoncentravęs. Ir Radharanė ką padarė? Radharanė pasiuntė, paliepė jogai majai, reiškia pernešti save ir savo antros eilės pusėserį, reiškia seserį, iš Rishabhanų ir Chandrabhanos iščių į Vinhios žmonos iščias. Matot, jau šita buvo Rishabhanų žmona pastojusi, bet liepė pernešti ją, save pernešti į šito kalno, kaip sakant, žmonos iščias. Ir iš tikrųjų Rishabhanų žmona galvojusi, kad jinai laukia, tačiau laukėsi. Tačiau buvo perneštas tas kūdikis, reiškia, Yoga Maya pernešė į šito kalno Vinhios, reiškia, žmonos iščias. Ir kai atėjo laikas gimdyti, reiškia, žmona pagimdė mergaitę. Ir jis buvo labai patenkintas, reiškia, sukvietė daugybę brahmanų, kad brahmanai atliktų ritualus, palaimintų tą dukrą, kuri jų šeimoje gimė. Ir tuo metu, kaip tik tuo metu sutapo, kad Kamsa irgi, reiškia, Radharanė ir Krišna beje gimė to pačiu. Kamsa sužinojęs, kad Krišna ištrūko iš kalėjimų, kad Vasudevo pernešė į Gokulą, kad Krišna yra kažkur tai Gokulai pas Nanda Maharadžą. Jis pasiuntė visą kariuomenę, reiškia, žudyti dviejų savaičių gimimo kūdikus, kad ne vieno neliktų. Ir pasiuntė ypatingą raganą Putaną, kad jinai irgi ieškotų kūdikus ir jos žudytų. Ir va, Putana ir kada kariuomenė po visas Mathuros apylinkės ieškojo, ėjo per kaimus, kratė ir suradė kūdikius žudė. Panašiai kaip Kristus gimė, pamenat, irgi ten irgi kūdikius sužudė. Viskas panašu, reiškia, demonai jie bijo, kad ateis šventą asmenybę, dieviškai jos nubaus geriau, jie išžudys, bet tik patys nenukentėtų. Ir kas nutiko? Reiškia, Putina pradėjo skraidyti nuo kaimo iki kaimo, įeidavo į trobas irgi žudydavo, reiškia, tų kūdikius. Jinai atimdavo iš visų tėvų, reiškia, kūdikius. Berniukus žudė, o mergaitės pernešdavo į vieną vietą, reiškia, slėpdavo. Ir
vienu metu, reiškia, jinai pavogė 6 mergaitės, pagrobė Putiną ir pradėjo su savim neštis, reiškia. Paskui jinai nusileido prie Vinčios, reiškia, šito kalnų valdovo rūmų. Jisai tuo metu atliko jėgę Ratką ir Čandravalį. Ir Putino nusileidusi, turėjo jau 6 mergaitės, pagrobė dar tas 2 mergaitės su savim. Tai va, jinai kartu vienu metu nešėsi 8 mergaitės ant savęs susidėjusi. Kai Vinčia va šitas kalnų valdovas pamatė, kad Putino pagrobė pakilo į orą, jis labai persigundo, labai, reiškia, nusiminė, pradėjo šaukti. Sielotis, jis paprašė, kad brahmanai kartuotų atitinkamas mantras, kad Putina prarastų savo galį jėgas. Jis labai, aišku, jis galėjo įsakyti ir brahmanai galėjo paleisti patingas mantras ir Putina būtų nukritusi, bet jis labai bijojo, kad Putina krisdama nežūtų kartu su to mergaitėmis. Tai jis įsakė brahmanams, kad jie kalbėtų ypatingas mantras, kad ištrauktų iš Putinos, kuris skrido oru, visą energiją. Ir va, brahmanai pradėjo, reiškia, kartuoti mantras. Ir Putinas krisdama oru pradėjo pradinėti jėgas, silpti. Matot, Putinai nereikėjo, nes reiktas pradėjo ne lėktuvo. Jinai savo jėgas skraidė. Niekas nebuvo skraidyti iš moterų. Neskraidot niekas? Sapne. Gal nežinot, arba tyrit, neprisipažįstat. Skraidyti nemokat? Sapne tik tai skraidyti. Galima išbandyti per balkoną čia į kanalį. Eilutę įsistotumėm, taip va, bandytumėm. Tikrai niekas neskraido. Žinau, kad šis laikas dar skraido kažkas. Ir kas atsitiko reiškia? Putina skrido padangę ir su kiekvienu akimirką, reiškia, jautė, kad silpsta jos jėgos. Ir vienu metu, reiškia, jos rankos nusilpo, jinai vienoje rankoje nešė mergaitės kitoj, ir jinai vienu metu paleido iš rankos 3 mergaitės. 3 mergaitės mes skrisdavo. Reiškia, ir tos mergaitės nukrito, tai virš Jemuną skrido ir nukrito į Jemuną. Tai va nukrito Radharanė, nukrito Čandravalį ir Višachą. Bet jas pagavo iš Jemunos išlindę lotusai. Tai žinot, minkštai, kaip su patalais minkščiausiais lotus jūs sugavo šitas tris mergaitės. Ir Putina praradusius šitas 3 mergaitės, visas kitas, pas ją dar liko, kiek buvo 8 ir 2, tai 6-8, reiškia, jis prarado 2-5 prispaudė prie savęs, kad jau nepaliaujaisi, tai dabar sako, šito tai nepaliaujaisi, ooooh. Ir skrenda toliau. Ir galiausiai, reiškia, jinai vis tiek turėjo nutupti, pervargo. Ir tada prie jos prisistatė Purnamasi, tai reiškia ypatinga gopė, kaip ir globėja šito Vrindavano, kuri turi ypatingas galias, ane? Ir jinai atėmė nuo šitos apsvaigusios Putino visas 5 mergaitės, reiškia. Jinai paėmė Lalitą, Padmą, Bhadrą, Šaibį ir Šiamą. Ir jinai tas mergaitės nunešė vražus piemenų žmonoms iš dalinų. Sako, čia jums bus dokros, va. Matot, kartais ir gandrai pasirodo vaikus ne aš. Čia realiai tokia buvo istorija, reiškia. Ir o Šrimati Radharani ir šitos, reiškia, 2 gopės, Čandravalį ir Višachą, plaukė Jemuną, reiškia, upė nešė, lotoso židuose. Ir kaip tik tą dieną Maharadžas iš Afganų, reiškia, jo prie Jemunos, kiekvieną dieną eidavo įsmaudytis. Ir va, pamatė jisai spindinčiam lotos, jau iš vis, reiškia, jie pakino tas lotosas. Nežinojau, kas ten priejo ir pamatė šitą nuostabaus grožio mergaitę. Ta nuostabaus grožio mergaitė, mažytė, reiškia, kūdikis buvo kaip tik Radharanė. Rado šitame lotoso žiede Radharanė. Ir spindėjo jinai kaip auksas. Maharadža iš Afganų, iš pradžių jis nustebo, jis pradėjo žvalgytis, kas čia gal tėvai yra, kas čia gal stebuklas dar, kur, žinot, randi kūdikį lotoso žiede, nesuprasi. Aišku, tas lotoso žiedas, jis nemažiukas buvo, didelis buvo. Supraskim, teisingai netoks, kai mes dabar įsivaizduojam. Jis apsižvalgęs aplinkui, nieko nepamatęs, reiškia, paėmė tą mergaitę ir tuo metu kaip tik prie jo išdygo atsirado viešpats Brahma. Viešpats Brahma nusilenkė ir sako, šitas puikiausias kūdikis, tai sako, mano atsakas į tavo maldas. Tu norėjai turėti va kūdikį,
tą mergaitę, tai aš tau išpildau tą prašymą, brangus Rišabhanai. Ir Maharadžas Subramu pradėjo šokti, o, laimė, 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 šokti, reiškia, su ta Radharani ant rankų, ant rankų, patenkintas. Tuo metu Narada Munis, o tas didysis išminčius, kuris keliauja iš visatos, tai dvasiniam pasaulyje, tai čia jis, matot, visą laiką drumšia vandenį. Jis drumšia vandenį, taip kur gudrauja, nu, jis savo gali leisti, matot, toks jau žaidimas, valyla. Jisai irgi atvyko iš šitą materialų pasaulį, konkrečiai žemę čia, ir jis nuvyko į Nandagramą. Nandagramoje gyveno viešpats Krišna, jo buvo gimęs, reiškia. Jis nuvyko pas Krišną, kad gauti daršiną, reiškia, pamatyti Krišną piemenuko formoj. Ir jis pamatė puikiausią berniuką, reiškia, kuris džiugino visus savo maloningų lotuso akių, reiškia, spindėsių, žavėsių. Ir Narada Munis, reiškia, buvo labai patenkintas, laimingas, ir jis galvojo, sako, jeigu Krišna atėjo čia yra, tai kažkur turi būti ir jo amžina palidovė Radharani. Nu, protingai pagalvoja, ne? Nes ten, kur Krišna, ten yra Radharani. Kur gali būti Radharani, pradėjusiai galvoti. Kur Radharani? Sako, jeigu Krišna yra, reiškia, kažkur yra jo adišakti. Adišakti reiškia vidinė Krišnos energija. Aš turiu ją surasti, galvojais. Reiškia, negi aš prarasiu galimybę pamatyti vidinę Krišnos energiją. Reikia naudotis progą. Žinai, mes, kai dabar turim progą, reikia eiti į šventyklą kažkur, ne į turgų. Turgų, nu kas ten? Turgų į ką mes? Nu, drabužį kažkokį. Drabužį susinešioja, o dvasinė energija nesusinešioja. Ir, reiškia, Narada Munis pagrojęs ant savo vinos, Krišnai keletą giesmių, išėjo iškoti Radharanės. Jis žinojo pagal astrologinius apskaičiavimus, kad Radharanė kažkur jau turėtų būti Revalė. Ir jis vis dėlto nusirengė perėti visų Radžabasių namus. Užėdavo į kiekvienus namus ir sako, ar kas nors pas jūs gimė? Ar gimė pas jūs kas nors? Ne, gimė. Pas jūs kas nors gimė? Ne, ne. Į tėvą yra iš eilės pas visus namus. Jis irgi krato, taip tikrinasi. Nu, ar vaikus jam atneša? Ne, čia nėra Radharanė, čia nėra Radharanė. Vaikų, žinot, Radžabasiai, jie gimdo daug vaikų. Matėt, kiek vaikų čia? Kiva, o, daug. Jie netinkina. Taip, ne taip, kaip mes. Mes šuniuko, kačiuko, jie vaikų, tikrų vaikų. Dėl to jų milijardas ir 100 milijonų yra. O mūsų vos ten 3 milijonų surinksim. Man. Mirštanti tauta. Bet prieik tiek pat šunų yra. Kačių. Va, jo, taip. Vietoj vaikus pakeičia. Ir jis va taip vaikščiojo per visus namus. Nuo vieno davo prie kito. Ir jis klausė, ar nėra pas jūs neseniai gimusius, reiškia, mergaitės. Leiskite man, sako, pažiūrėti ją iš arčiau. Ir, aišku, vietiniai gyventojai žinojo, kas yra toks Narada Munis ir jam su malonumu rodė vaikus, nes jis laimino. Jis dvasinė esybė, reiškia, gali duoti slavadavimą. Ir galiausiai jis atėjo prie Maharadžo Rišabhano. Reiškia, ir šitas išmintingas valdovas, piemenų caras, reiškia, labai džiaugsmingai sutiko Narada Munį. Pasodino į ypatingą vietą, nuplovė kojas. Kojas visada plauno, kas beteitų, matot, bent kiek, reiškia, aukštesnis svečias, nuplauno kojas. Matai, pas jūs ateis, kas nors į namus, nuplaukit kojas, eit. Ai, nuplausi kojas, arba vonelę po kojų. Va, matot, mūsų savo neišneša, kad galima kojas nuplauti, ne? Ir nuplovė kojas, pats savo pasikrapėjo galvą. Taip yra. Tai reiškia, šventą asmenybę pasikrapiu galvą, aš irgi būsiu išvadotas. Ir jisai primaitino Narada Munį ir Rišabhanu paklausė, sako, o šventasis Narada, ko galiu aš tau tarnauti? Man neklausė, ko čia kėjai? Mes dažniausiai sakom, su kokiu reikalu? Va. O jisai sako, ko galiu tarnauti? Dėl to jis sakoma, kai žmogus sako, ypač šeliečiai ir matadžiai ir prabu, kai mes prisistatom, aš sakau, Ananta Radas, reiškia, aš tarnas jūsų. Tačiau, kai žmogus kreipiasi, ne, jisai kreipiasi prabu, reiškia šeimininkas. Tai va, kam, prie ko mes prieinam, sakome, tarsigim, Andriu prabu, ten Mario prabu, Artūrai prabu, ar dar kažkam prabu. Reiškia, šeimininkas, tu esi mano atžvilgiu, aš tau galiu kažką padaryti dėl tavęs. Taip ir dar su
uždėjęs rankas, paklausė, kuo aš galiu tarnauti. Ir Narda sako, būk maloningas, valdovė iš Afganų, sako, parodyk savo vaikus. Ir iš Afganų atvedė gražų berniuką, kuris buvo vardu Šridamas. Šridamas. Ir Narda Munis ją apnebė ir sako šitam saurai, savo tavo sūnus bus vienas iš artimiausių, aukščiausių dievo asmens, Krišnos draugų. Ir sako, jis ne tik Krišnos bus, bet ir artimiausių Balramos draugų. Sako, jis žais su jais kaip lygus su lygiais. Nu, kuo daugiau reikia, kai tavo vaikas gali žais su Krišna, ne? Didžiausia malonė. Ir sako, jo sėkmė nesimato ribų. Toks laimingas vaikas. Sako, rūpinkis jo valdovė ir Šabano, kiek tik įmanoma, nes jis bus Krišnos draugijoje. Ar dar turi, sako, vaikų? Ar dar turi vaikų? Klausė jisai. Dar Damunis. Nes jis jautė, kad va šitą adišaktį, reiškia, vidinė Krišnos energija kažkur yra šalia. Žinot, kai tieni kartais į patalbą jau jauni, įtampa jauni, vidiniu tokiu, ne savo būviu, jauti, kad dar kažkas yra. Taip jisai jautė, kad čia kažkur yra. Ir Maharadžas virš Afganų toks, nu, pasimetęs šiek tiek, žinot, jam pasakė. Sako, turiu aš dukrą, sako, labai puikia, gražia, sako. Jinai kaip dangaus, reiškia, gyventoja, taip atrodo. Sako, tačiau, jinai, sako, nuo pat gimimo yra akla. Akla. Įsivaizduoja, kaip sako. Ir, sako, jinai nieko nekalba. Ir net neverkia. Jinai nieko negirdi. Tiesiog, sako, guli, o taip man. Nes buvo rankas suspaudus, taip, sako, guli. Nejudo, neverkia, nekalba, neatsimerkia, ne lanko, net nieko. O tokia, suakminėjus. Iš vis. Turiu, jinai gražiai spindi, bet va nejuda. Aha. Įdomiai, ne? Ir sako, gal gari, tu, vat, Nara Damuni, tu esi šventą asmenybę, ją palaiminti. Ar dar kažką padaryti? Kokius nors ritualus, kad jinai atsigautų? Sako, aš nieko negaliu padaryti, jinai yra pas mus, bet jinai kaip negyva, gyva ir negyva. Ir tada Nara Damuni sako, aš noriu ją matyti. Ir Nara Damuni negalėjo nuslėpti net savo jaudulio, pradėjo drebėti, kol kaip jam pasišiaušė. Tai pasakė, kad yra tokia mergaitė, reiškia, puiki kaip dagaus gyventojai, bet va tokia suakmenėjusi. Ir Maharadžas virš Afganų irgi labai apsidžiaugė, jis žinojo, kad jeigu šventasis palaimins, tai galima tikėtis, kad ta mergaitė atsigaus. Kalbėjęs, vaikščios, augs, bus kaip normalus vaikas. Ir virš Afganų, reiškia, paprašė savo žmonos Kirtidos, kad jinai nuvestų tą Narą Damunį į tuos mergaitės, reiškia, kambarį. Ir kai Narą Damunį artėjo, reiškia, prie to lopšio, kur gulėjo tą mergaitę, jis pats, reiškia, jau jautė tą šilumą, šviesą, spindėjimą, reiškia, nuo jos kūno, pridėjęs prie jos vežimo, prie lopšio. Lopšys buvo pagamintas taip, va, prie lubų, jeigu kažkas esat matę supa mūsų lopšius. Ir ten gulėjo, aišku, Radharani. Ir Narada suprato, kad niekas negali šitą materialiame dvasinę pasaulį būti gražesnė už Radharani. Ir, reiškia, jis pradėjo jaust didžiulį džiaugsmą. Ir jis galvojo, ir jis pradėjo kalbėti savį, sako, tai jinai, o taip va. Ir, bet atsisukė, jis vidui taip kalbėjo, bet atsisukęs į šitą Maharadžą virš Afganų, sako, o, sako, Maharadžą virš Afganų, sako, tavo dukra labai serga, palik mus vienus, išeik šitai. Aik, ruošk įrankius, viską priemonės, reiškia, darysim arantį, viską čia, jagę darysim, aik, palik mus vienus. Jis norėjo vienas pabūti, reiškia, su jiem pasigrožėti, kad, nu, dažina, gal, niekas nemaišytų. Jis nenorėjo dar iš karto atskleisti, kas čia taip yra. Jis tiek jau viskas, reiškia, apgirtų, apsvaigo nuo tos dvasinės energijos. Išeik greitai, sako, girdita, tu išeik, nemaišykit čia, o čia, labai sunkus atvejis, gi matot, va, jinai, akla, nekalba, nežiūri, visiškai, reiškia, sustingus, net nejūt, eikit iš čia. Ir vaikas nenumirtų, eikit iš čia. Išvarė jos. Ir, reiškia,
Maharadžas iš Šabano išėjęs, reiškia, visiems tarnams jis sakė, ruoštis ypatingai ceremonijai, kurią nurodė Narada, kad jis va čia padarys aratį, reiškia, atgavins tą vaiką. Pasakė ruošti įrankius. Ir kai išėjo Kirtita, kai išėjo iš Šabano, Narada liko vienas su Radharani. Ir sako, niekada Narada savo širdyje nejautė tokios ypatingos meilės, kaip dabar, būdamas vienas su Radharani, reiškia. Ir šita Radharani, vidinė Krišnos energija, jam sukėlė tą ekstatinę meilę. Narada apėjo, reiškia, kelis ratus aplink Radharanės lopšį, reiškia, atsiklopė ant kelio ir pradėjo melstis. Ir sako, o Krišna, aukščiausias Dievo sūnau, sako, tu savo begalinę, nepriežastinę malonę nusileida į žemę. Paimdamas, sako, su savim šitą deivę, sako, jinai įkūnė tavo galestingumą, nulankumą ir meilę visiems žmonėms. Ir jis reiškia, pradėjo visas maldas, kokias tik žinojo, reiškia, kokios tik gimė jo sieloj, pradėjo sakyti Radharani. Ir kaip jis pradėjo apie Krišną kalbėti, reiškia, jis pradėjo kalbėti, kokia Krišnos karūna, ten yra, reiškia, povos plunksna, lotoso akis, reiškia, auskarai, rūbai, reiškia, jauknos spalvos, apyrankės, fleita, reiškia, rankų ženklai, kojų pėdų ženklai. Ir pradėjo, reiškia, Radharani judėti jau tą vežimėlį, reiškia, lopščių. Ko jis daugiau apie Krišną kalbėjo, tiek jinai ten pradėjo spurdėti, reiškia, atgyjo, matot. Nes jinai irgi laukia Krišnos, kaip sakė, toj papasakosiu. Ir ko jis daugiau apie Krišną kalbėjo, tuo pas Radharani pradėjo veikti jausmai. Ir Narada sako, o Devi, sako, aš atėjau iš Vaikuntkos, kad gauti tavo darbštumą. Sako, prašau tave, parodyk man savo kišorį rūpos formą, kad aš nors akimirką galėčiau pamatyti tave. Sako, kad mano gyvenimas nenorėtų niekams, kad aš pažvelgčiau į tave, kokį tu iš tikrųjų esi, tai prašė Narada Munis. Ir tada, reiškia, parpolė likti tas vežimas ir jis pamatė Radharani 14 metų, reiškia, amžiaus. Jis apsireiškė jam 14 metų amžiaus su savo visom, reiškia, draugiam, su visom sakym. Pamatė jisai kitas, reiškia, gopės, kurios supa Radharani. Saldžiai šypso, reiškia, žvelgė į Narada Muni. Ir Narada Munis, nu, tiesiog buvo, reiškia, viskas sustingo, blogai pasišiaušė. Ašaros pradėjo lėtis iš akių, jis buvo apstulbęs, negalėjo nieko, reiškia, nieko sakyti. Šito sakė, Radharanės draugės, reiškia, atnešė vandens, nuplovė Radharanės lotoso pėdas ir jom pakrapino Narada Muni ant galvos. Ir norėdamas jį atgaivinti, nes jis buvo kaip ir be sąmonės. Pats iš pradžių Radharanė buvo negyva, manot, o dabar jisai tapo kaip negyvas. Ir kaip tik į tą to momentu į vidų ėjo Viršavgano, reiškia, caras, sako, kas čia dabar? O Narada pasitiesęs ant grindų ištisęs, žinau, nuol viskas. Viršavgano, kai ėjo, jis, aišku, nematė Radharanės tos 14 metų formos ir tų kitų. Jis matė tą mergaitę, gulinčią lopšyje. Ir Narada Muni, reiškia, tuo metu irgi dingo jinai iš akių, iš to vaizdo, kaip jisai matė. Jis pradėjo keltis nuo žemės, toks apduvės, reiškia, pasimetęs. Jis sako, viskas normalu, parankti jėjai, ko čia jėjai, aš dar ritualus darau. Vienu žodžiu, nu, aš čia, va, melčiuosiu iš tavo dukrą, taip reikia, vienu žodžiu, toks, žinot, kaip, apsvaigęs po tos, reiškia, didžiulio regėjimo, matymo. Ir Narada Munis pradėjo melstis Radharanei. Ir šitas Viršavgano paklausė, tai kas čia atsitiko, Narada, kas čia atsitiko, tu čia darai? Buvo labai nustebęs, kai jis ant žemės valiojasi, kas čia atsitiko? Ir Narada sako, ne, viskas tvarko, reiškia, aš kaip sako, kaip tik dabar pasiruošiau visam tam ritualui, galėsiu atlikti ritualą ir viskas bus gerai, aš atgaivinsiu tavo dukrą. Sako, dabar aš atliksiu pudžą ir tavo dukra pradės
matyti, girdėti, šipsuotis, įsižiūrėti, atsipalaiduos. Aš ją pagydysiu, pagydysiu viskas. Aš žinau, kaip jau pagydyti viską, žinau. Taip sako dar namūnės. Ir Višugano Maharadžas sako, tai būk geras, palaimik ją, kad jinai tikrai atsigautų. Ir Narada sako, Munis sako, tavo dukra tikrai prarigės. Sako, bet kad jinai pragerėtų, sako, greitai pakvies Nanda Maharadžą, jo žmoną, reiškia, vaikus, visus kenėčius, visus kvies čia. Aš atgaivinsiu, aš tikrai atgaivinsiu, reiškia. Taip jis tai pasakė. Ir Narada Munis paliko rūmus Maharadžas Višugano. Ir jokise, išėjo iš rūmų, reiškia, jokise stovėjo Radharani. Išėjo jis mato, kaip paveikslą, į meditacijos objektas, jam netingo iš atminties, reiškia, jis mato tą Radharani 14 metų su savo, reiškia, sakėmis. Ir Narada Munis galvoja, kaip galėjo atsitikti, ką aš galėjau padaryti kokiam kažkam gyvenime, kad man tokia malonė teko matyti Radharani. Už ką aš toks, ko aš vertas, kad ne apsireiškia man, aš galėjau matyti jos tą formą, tokia ypatinga forma. Ir jam tada atėjo dėl ko jisai gavo tokią malonę, va. Kodėl gavo malonę matyti Radharanės formą tokią. Ir sako, Narada Munis sako, tik švarus, reiškia, neprikaištingas švento vardo kreitojimas davė galimybę man matyti Radharanę. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Visada šventas vardas atvėrė vartus matyti Radharanę. Šventas vardas. Jau kiek į tokie nuopelnai. Va. Ir sako, tai vienintelė priežastis, dėl kurios aš gavau tokią malonę. Ir, reiškia, tuo metu, matant Žikirtidą, Višugano žmona įsiuntinėjo kvietimus visiems piemenėms, kad jie su šeimoms ateitų į Revalą, reiškia, į šventę. Ir Nanda Maharadžas su mama Jašoda surinko daugybę dovanų, kitus piemenius prisikrovė vežimus ir su gopėmis gopais ir atkeliavo pas Maharadžą Višugano. Reiškia, jie susitiko Višugano, apkabino Nanda Maharadžą ir praktiškai tolygus piemenis, abu carai, abu valdovai. Mama Jašoda apkabino Kirtidą, reiškia, pasisveikino. Reiškia, ir vieni vyrai nuėjo, kaip sakant, prabu su prabu, matai, su prabu, kaip visada, žinot, prasideda pokalbiai, diskusijos, kas, kur, kaip gyvenat, kaip sekasi, kiek karvių, kiek pieno, kiek ganyklo, kas ištekėjo, kas kaip. Ir kol tėvai tarpusavį kalbėjo, reiškia, mažasis Krišna laiko gal tai neleido. Nes Krišna padėjo į šoną, nu žinot, kaip vaiką atnešė. Nu ką, jis nieko nepražus, padėjo šoną. Ir mažasis Krišna, reiškia, kol vyresnėjai Vrajabasiai, reiškia, pilstė jogurtą, reiškia, valgė ten kažkokius patiekalus, reiškia, jis pajautė ką? Jis pajautė Radharanės kvapą. Krišna pradėjo uostyti. Kažkas kvepia. Ne, čia ne jogurtas, čia ne kurkuma, čia ne ladu, ne, čia ne gėlė. Čia kažkas, ir jis pradėjo išliaukšt, keturiom repečkuoti. Reiškia, ten, kur mėgojo Radharanė. Keturiom, dar mažas. Važiukas, berniukas, reiškia. Ir vyresnėjai linksminus, reiškia, o Krišna, keturiom atėjo į kambarį, kur va tam vežimėlį, reiškia, gulėjo Radharanė. Radharanė, kuri galvojo tik tai apie Krišną, daugiau nieko negalvojo. Reiškia, būdama Goloka Vrindavanoje, ten dvasiniai pasauliai, na, niekada nesiskiria nuo Krišnos, reiškia, ir niekas negali jų skirti. Kai Krišna pasakė Radharanei, kad jisai, reiškia, nori apreikšti savo žaidimus, va čia žemėje šventoj Vradžai, Radharanė, pamenam, jinai labai kaip sutriko, ne, ir jinai pasakė, kad negalės be Krišnos būti. Ir Krišna pasakė, kad jinai galės visada matyti. Ir jinai sutiko ateiti į žemę tik su sąlyga, kad Krišna ateis pirmas. Tai va, Krišna biškė anksčiau gimė už žemę. Ir Radharanė sakė, kad jinai netvers akių ir nieko daugiau nenori matyti, reiškia, pirmo žmogaus, tik Krišnos. Jinai net nežiūrėsi nieką, net nejudės, net nekalbės. Iš viso tokia bus, kol nepamatys jo. Koks nesiaukojimas, ne? Dabar jūs išvažiuojat,
va, kažkas iš prabūrų žmona sako, aš nekalbėsiu, nežiūrėsiu, lauksiu tavęs, o taip užsimerkiu, dabar viskas. Gulėsiu, būsiu, lauksiu, kol pravažiuosiu iš Indijos. Įsivaizduojat, kokia žmona būtų, ne? Nu, į tualetą tik naisiu. Va. O taip lauksiu tavęs, nieko dėsiu, nieko nebendrausiu. Tokia meilė, kur sunku tai suvokti. O Tratkarane pasakė, kad štai tu eik pirmą, sako, aš atėsiu po tavęs, bet aš akių neatmerksiu, nekalbėsiu, negirdėsiu, nesiklausysiu. Kiekvieną akimirką galvosiu tik apie tave, kai tu ateisi, aš tas tik atsimerksiu. Ir va, Krišna Prišna užė prie vežimėlio, prie to, reiškia, pintinės. Šiaip tai pasiekė, ta pintinė juda įsivaizduojama, nesupam. Pasiekė kraščiuką, tai apačia, pakėlė rankytės ir įsikabino jau už kraštą, reiškia. Ir pakėlė galvą ir pradėjo žiūrėti. O išimas biški supas ir Krišna irgi biški supas. Ir žiūri, ir Radharani, kas čia tokia gulė, ne? Jis pirmiausia, vos to kvapą jos, kaip jinai kvepia, taip žiūri Radharani. Ir supasi su ja. Važiukas, reiškia. Kas toliau? Ir kai Krišna šalia, iš Krišnos eina kvapas ir Radharanis eina kvapas. Radharani irgi užuodžia kažką tai. Pradeda uosti, traukti aromatą, sklindant nuo Krišnos. Ir reiškia, Radharani negali patikėti, kad čia gali būti jau jis atėjęs. Jis nedrįsta akis atmerkti. O gal ne jis? O gal ne jis? Jis bando pajausti, reiškia, pagal va, čia Krišna ar ne Krišna. Gerai, kad jis slogom nesirgo kaip aš. Va. Jis jaučia, kad turbūt Krišna. Jisai, čia turbūt. Ir reiškia, kai prema meilė, reiškia, gyvi, perėjo. Iš Radharanės į Krišną, iš Krišnos į Radharanę, aiškiai, susijungia jausmai, susijungia tie aromatai. Jinai pirmiausia, reiškia, pramerkė akis aromatė Krišną. Jos akis buvo tokios puikios, kad atrodė, kad iš jų sklinda tik, nu, tik lotuso žiedeliai, lotuso lapeliai. Ir tokia buvo va, pirma Krišnos ir Radharanės susitikimas pirmas žemėje. Kai jisai vos šliaužėjo, o jinai dar negalėjo net išlipti iš lopšio. Taip jie pirmą kartą susitiko žemėje. Ir kadangi Nanda Maharadžas pradėjo, Narada Munis pasakė, kad būtų labai palanku, kad čia lankytųsi Nanda Maharadžas, jūs galėtumėt kartu draugauti. Reiškia, Nanda Maharadžas pradėjo kasdieną atvažinėti. Reiškia, pas Vrišabhanu, arba Vrišabhanu pradėjo ten lankytis, jie pradėjo draugauti. Reiškia, Krišna su Radharane pradėjo matytis kasdien. Kasdien, būdami dar kūdikiai. Ir va taip atėjo Radharanė ir reiškia į tą žemę. Ir kol Radharanė augo iki 3 metų, reiškia visos Matkūros apylinkių žmonės, reiškia keliautų gauti daršiną, pasižiūrėti Radharanę. Apie juos ypatinga grožį, ypatinga tą dieviškumą, reiškia, sklindų legendus jau tada, kai jinai buvo mažytė. Va, tai tokia istorija Radharanės atėjimo į žemę. Radharanė. Ši Radharanė ki! Džiai! Gal tu įklausimų? O koks Radharanės vaidmuo tarp 16. Koks vaidmuo? Pagrindinis. Jos meilė ekstatinė Krišnai dar labiau auga. Jis daug, kad jinai pasilieka čia, Vrindavane, o Krišna ten, dvarkoj. Ir kuo ilgiau Radharanė nemato Krišnos, to ta meilė didėlė. Radharanė Krišna pamatė tik taip porų, kur šitos mūšio, kai atvyko Vradžos gyventojai, Vrindavano gyventojai pasveikinti Krišnos ir Pandavų. Ir tai Krišnos sustiko slapta, jiems buvo pastatyta palapinė. Buvo pastatyta palapinė Krišna ir buvo pastatyta palapinė gopiams, Vrindavano gopiams. Ir naktį, kuris Akrūra turbūt kas pervedė, reiškia, Krišna nuvedė naktį į palapinę, ten kur buvo Radharanė ir visos gopės. Gopės kaip buvo beveik numirusios iš to ilgesio. Nes Krišna kaip išvežė iš Vrindavano, jis daugiau negrįžo į Vrindavaną. Negrįžo. Tai čia tik meilės tas ilgesys, tokia lyla.
reiškia, meilė auga, meilė gilėja. Ir Krišna pats sako visom gopim, sako, aš niekada nepalieku Vrindavaną, nes jūs mastot apie mane, aš vis esu jūsų širdyse. Niekada, jūs mane matot pastoviai, nes niekada apie nieką jūs daugiau negalvojat. Fizinė prasme, liktai jos gopių čia buvo tūkstančiai, būrės jos būriausi, vienos gėlė girlandas, kitos pasakojo pasakomus, kitos ten girdė karvės, kitos vaikščiai prie mūnos, bet jų mintis buvo apie Krišną. Krišna sako, aš niekada nepalieku jūsų. Tai va, toks vaidmuo. Jis yra pirmoji, jo išrinktoji, artimiausiai, jo, kaip sakant, palidovė. Jis jo vidinė energija. Ar jis, ar jinai tas pats sako? Kas dar? Ką norite paklausti? Kiek mes turime valandų? Šešius. Tokia istorija. Čia gal ne šitos temos mūsų, bet galėtume papasakoti apie nusilinkimus, kaip reikėtų nusilinkti prieš kažkokio to, prieš kurios pusės, visų kūno ar ne visų, tiesiai, netiesiai, mus daug visokių niuansų. Geras klausimas, jo mes, Andrius Urabu, gerą klausimą pasakė, kaip nusilenkti. Visama lenkiamas rėžė, kad altorius būtų iš kairės pusės. Iš kairės pusės. Prabu daro dandavatą. Dandavatas reiškia lazda, krenti kaip lazda. Ištiesiamos rankos, taip sutinamos. Ir meditacija vyksta, kada aš siekiu arba noriu pasiekti viešpaties lotoso pėdas, arba dvasinio mokytojo pėdas, jeigu ten dvasinės mokytojas, prie dvasinio mokytojo, jeigu lenkiamės. O jeigu lenkiamės prie altoriaus, prie Šilos Prabhupados, čia prie Deivingo, Krišnos Balaramo šventyklai, tai kairių šonų. Ne priekiu, ne kitaip, kairiam šone turi būti dievybės. Tai Prabhu reiškia ištiesia rankas ir kojas. Mataji liečia galvą, kakta žemė. Jums dandavato nereikia, bet ištiesia rankas. Prabhu, kai pasilenkia, reiškia dandavatą, krišta paskui į tokią susilenkimo formą palėti. Užbaigia taip, reiškia darbą. Taip pabaigia, reiškia dar klūpodamas nusilenkia. O Mataji tiesiai lenkiasi ir irgi, kad iš kairės būtų? Irgi, jo. Irgi iš kairės. Tai va, dėl nusilenkimo. Kas dar dėl nusilenkimo? Gal ne pasakyti kažką? Reiškia, jeigu man iš kairės pusės, Ne tiesiai, ne dar kažkaip nusisukus, o šitaip. Nu, kai šventyklą, aš jau sakiau, mes, kaip mes turbūt kalbėjom, šventyklą niekur negalima remti šiaip ir negalima ištiesti prieš dievybės kojas. Negalima prieš dvasinį mokytojį ištiesti kojas, ta prasme, ištiesti taip. Tai yra nepagarbos ženklas. Vat taip galima, jeigu nemokam įvairią padėtį, taip sėdėti va galima. Taip, lotoso padėti, aišku, sunku, ypač vyresniems žmonėms. Galima klupėti mokinių padėtį. Galima klupėti, va. Čia tarno padėtis. Nulankumo padėtis. Tai va, kojos neištisiamos. Toliau, mantros. Kas turi dvasinį mokytoją, tai kalba jam pranavo mantrą ateis į šventyklą. Jeigu jūs neturite, reiškia, galite Prabhupadai. Prabhupadai dedikuojat pranavo mantrą. Jeigu nežinot nei to, nei to, reiškia, savais žodžiais galite išreikšti meilę. Lenkiuosi tau viešpatė, lenkiuosi tau Radharani, lenkiuosi Šrila Prabhupada. Galite sukalbėti Hare Krishna Maha mantrą, pasakyti. Tai įeinant prie dievybių, dar išnagaunat, reikia nusilenkti dandavatai arba moteris taip ir išeinant. Čia bet kokioj šventykloj. Įeini ir išeini. Tą patį padarai. Čia mums visiems geriau tik tai. Čia nereikia gėdintis, nereikia bijoti. Čia mes taip sudeginam savo egoizmą. Atsiranda nulankumas kažkoks. Reiškia. Pagal tai, kaip mes dainuojam, kaip šokam, galima spręsti, kiek žmogus yra laisvas nuo šitų visokių kompleksų. Jeigu žmogų neina nusilenkti, jeigu žmogų neina dainuoti, neina kryštoti, neina šokti, reiškia, jis labai susikompleksavęs. Jeigu neserga, aišku. Reiškia, jam stabdo, protas neleidžia, kvaila atrodo čia, nesąmonės, koks čia džiaugsmas, reikia eiti, va. Ką čia daroma, tai va. Taip, nu, čia pagal mūsų vidinę būseną. Bet paskui, kai įsilaisvinam, kai dinga tas, nu, atsiriši nuo tų pasaulinių minčių, rūbų, ten gyvenimo, tampa labai džiugu, reiškia, šokdinuot natūraliai. Nėra balsų, dainuoju, vis tiek išėjau, aš čia
daug nereikia, niekas netikrina tą, žinot, nu, su kametoriu nepasiima, nu, dabar sakyk, ne. Gano ir viskas, gerai. Išėjant ir viskas, koks jo balsas. Į taktą, pagal vedant jį reikia, o čia neėjo Andrius Prabų, jis vedė kirtą, reikia klausytis jo melodiją, kaip jis užduoda tą. Nes jos keičiasi, manha mandra turi įvairių variacijų. Tai va, vedantysis, kad nenusibostų į taktą, dar kažkaip keičia melodijas. Tai reikia klausytis, kaip jis veda, mums tik reikia atkartoti. Pas Andrius Prabų geras balsas, tai va, jis tam tikęs labai. Nebus rimtai čia. Čia. Tai va, reikia klausytis, kaip jis dainuoja, tas lengvai eiti. Paprasta. Įkvėpia mūsų. Kas dar? Galiu apie visleikimus papildyti. Man nesinai skaičiau knygoje apie Prabhupados įsimylimus. Taip. Trumpas. Tai kai Prabhupada išėjo iš šventyklos, nu, iš savo kambario. Ir visi mokiniai nusiveikė. Tik tai vienas brahmačaris taip stovėjo, taip sudėjęs delnus. Ir Prabhupada tada savo lydinčiam asmenį pasakė, nes ten lydinčios mes įsimylimai. Sako, va čia prasidėjo jo degradacija. Nu, jo kritimas. Suprantu. Okay. O gerai, va, geras pavyzdys. Nu, jeigu mes matom dvasinį mokytoją arba senesį ir nenusilengiam, nu, tas rankas sudėjai, sudėjai, nu, nu ką čia, čia mudra tokia viena yra, bet turi nusilengti. Prabhupada, nu, nežinau, mes daugiau tokios asmenybės nepamatysim, mums neteko galimybės matyti, aišku, mes matom Davamurti, čia viskas, šansas daugiau, kiek nedaug žmonių iš tos pačius Lietuvos pasisekė čia atvažiuoti. Maža dar kažkas, kad atvažiuoja, kiti gali nesuprasti. O tai nulankumas, nusilenkimas duoda labai daug. Nebijokit lenktis. Taip suvalgysit save, būsite kaip tik laisvi. O kai lenkis, tai laisvas. Tu nebekompleksuoji, kur bebūtumėj. Nebebėjai žmonių, nebebėjai situacijų, nebebėjai žaidinėjimų, nebebėjai kritikos. Nes čia nieko tokio nėra. Tai va, mes nežiūrėkim, kaip kiti elgiasi. Mes žinokim tokią formulę, kad mums reikia nusilenkti. Mums. Dėl savęs paties. Kas dar? Girdėjau, labai gera praktika yra ryte atsikėlus nusilenkti, padėkoti už dieną, ir vakare reikia atsiprašyti, suleisti. Ir kasdien tokį sąlygą gavo susirinkimą. Jo, čia vat, pritursiu, Andrius Prabhu gerai priminėjo. Šiaip, jeigu taip gyventi tą dvasinį gyvenimą, tai vakare einant miegoti, irgi klaupiesi. Klaupiesi ant kelių, arba dandavatai ir tarip mokytojui, dvasinė mokytojui pranavo mantrą. Ir padėkoju, reiškia, viešpačiai, dvasinė mokytojui, Šrila Prabhupadai, už tą dieną atsiprašau už visus žmonės, ką tu ten tokio įžeidė, kažką blogo padarė. Nes mes per dieną prižudom daugybę gyvų būtybių. Eidami, užmindami, kvėpuodami, gerdami, mąstydami kažką, nematydami, nepataisydami kažkur kažko nereikia. Ir į ten atsikėlus reikia išlipti iš lovos irgi dandavatai arba nusileikimas, reiškia, ir sukalbėti pranavo mantrą. Dvasinė mokytoja arba Prabhupadai. Arba tiesiog aukščiausiam Dievo asmeniui nusilenkti mintyse. Arba jeigu turite altoriaus, prie altoriaus nusilenkti, jeigu miegamajame yra, kitur ten aišku neįsi, nešvarus. Tokia praktika, čia sadana. Sadana tai reiškia dienotvarkė, mano ritmas, kaip aš gyvenu. Dar klausimas, tai rytoj kaip į Tadžmahalą važiuosim, kad ten nusilenkti nereikia? Aš ten nebuvęs, aš negaliu man sakyti, ko aš nematęs, nežinau. Tadžmahala yra. Jums ten pasakys, kokio tai šako reiškia buvo rezidencija, ta žmona, aš nepamenu, ar 9 vaikus pagimdė, viena iš mylimiausių žmonų buvo, reikia pasakyti, jums pasakys. Ir jinai, kiek ten vaikų pagimdžių sumirė, jie buvo mylimiausių žmonai, paskui stadijas, 25, 30 metų, reikia pasakys. Ten yra mauzulėjus, jos kapas, jūs važiuojate į kapines. Tik, va, nu, taip. Tik, kad žmonės, žinot, išputė, va, čia 7 pasaulio stebuklas, ir jis ten kažkur irgi netoli palaidotas kažkur, taip. Viskas, nu, bet. Tai ten, nu, nežinau, kad ten žmonės daro, pasižiūrėkit, paklauskit. Vis tiek pasiimsit gidą, gidą pasiimkit. Nes be gido, nu, labai sunku, bus jums neįdomu. Jeigu nežino istorijos, nieko, žinot, nepasakys, reikia tą irgi išjausti. Kas ten to taip yra? Kas dar? O sąrašą dabar važiuojančių mes turim? Nu, kai sulipsi į autobusą, visi susirašys, aš duosiu sąrašą. Jūs pasižymėsit pat savo. Vakare paduosiu jums. Arba ryte. Ir jūs pasižymėsit, kad važiuoji, ten susirinksit pinigus ir viskas. Tai kaina 7500, aš sakiau. Apie 15.6, taip. Aš dar norėjau paklausti, kada, tarkim, atsidavę laimina, nu, ten seneliai, tarkim, ir vyro kojas paliečia. Ar ten moteris, ar moteris irgi gali jam liesti kojas ir laiminti save, ar čia tik vyrai taip gali daryti?
Kieno liesti? Nu, tarkim, ten senelis kažkoks atsidavęs yra ir jis laimina. Senelis čia, jūsų senelis? Ne, čia, Indijoje. A, Indijoje. Taip, ar tarkim, moteris irgi gali liesti jo pėdas, ar tik tai vyrai gali? Nu, man, kaip sakant, senesiams, sakoma, geriau prie senesnių neliesti. Senesnių. Bet tie, kur yra, čia visi vražabasiai galite liesti, jie labai malonybingi, reiškia. Jeigu, jūsų, jeigu tai jūsų dvasinis mokytojas, jūs tik galite liesti, jis matysit arba patraukti, pasakysit, ne, ne. Bet prie senesnių geriau neliestis. Bet atim tie vat, seneliai, kuris... Seneli, jo, tie gal, jie net apkabina, reiškia, jie žiūri visai kitaip, jie nežiūri kaip į moterį, jie žiūri kaip į vaiką, kaip kažką tokį. Labai malonybingi, reiškia, laimina.